Žmonės sako, kad netiki Dievu, nes negali jo matyti. Jei kas nors nematoma, ar tai reiškia, kad to nėra? Nors didžioji visatos dalis plika akimi nematoma, ją galime pamatyti pro astronominius teleskopus. Ir nors mikroorganizmai plika akimi nematomi, juos galime pamatyti pro mikroskopą. Taigi, kaip galime pamatyti Dievą, kuris yra nematomas? Jono Evangelijos 5 skyriaus 39 versetas. Tie raštai ir liudija apie mane. Per Bibliją galime suvokti nematomojo Dievo egzistavimą. Patvirtinkime, kad Biblija yra tiesa, pasitelkdami mokslą. Jobo knygos 26 skyriaus 7 versetas. Dievas išskleidžia šiaurinį skliautą virš tuštumos, pakabina žemę ant nieko. Žiūrint iš kosmoso, žemė kabo ant nieko. Šiandien savaime suprantama, kad žemė kabo ant nieko, tačiau tik XVI amžiuje tai buvo moksliškai įrodyta Niutono visuotinės traukos įstatymu. Tačiau Biblijoje šis faktas jau buvo užrašytas maždaug prieš 3500 metų. Toliau įrašai apie vandens ciklą. Jobo knygos 36 skyriaus 27 versetas. Juk savo buveinėje jis sukūrė vandens lašus ir iš gausybės jie susibūrė į lietų, kurį debesys gausiai išlieja ant mirtingųjų. Tai parodo vandens apytakos procesą, garavimą, kondensaciją ir kritulius. Vandens ciklą pirmą kartą įrodė XVI amžiuje Pero ir Marijoto atliktų eksperimentų rezultatai. Tačiau Biblijoje vandens apytakos ratas buvo aprašytas jau maždaug prieš 3500 metų. Tai yra tikras įrodymas, kad Biblija yra Dievo žodis, įrodantis Dievo egzistavimą. Tad, kodėl turėtume tikėti į Dievą? Todėl, kad egzistuoja dangaus karalystė. Apreiškimo 21 skyriaus 1 versetas. Aš regėjau naują dangų ir naują žemę, nebebus mirties. Biblija liudija, kad yra naujas dangus ir nauja žemė, tai yra dangaus karalystė. Į dangaus karalystę, kurioje nėra mirties, galime patekti tik gavę amžinąjį gyvenimą. Tad kaip galime gauti amžinąjį gyvenimą? Jono 6 skyriaus 54 versetas. Kas valgo mano kūną ir geria mano kraują, tas turi amžinąjį gyvenimą. Kaip galime valgyti Jėzaus kūną ir gerti jo kraują? Luko 22 skyriaus 15 versetas. Ir tarė jiems, trokšte troškau valgyti su jumis šią Velykų vakarienę prieš kentėdamas. Ir paėmęs duonos jis padėkojo, laužė ją ir davė apaštalams, tardamas, tai yra mano kūnas, kuris už jus atiduodamas. Lygiai taip po vakarienės jis paėmė taurę, sakydamas, ši taurė yra. Jėzus pasakė, kad pašos duona yra jo kūnas, o pašos vynas jo kraujas. Švęsdami naujosios sandoros pašą, galime gauti amžinąjį gyvenimą ir įžengti į dangaus karalystę. Tikimės, kad švęsdami naujosios sandoros pašą gausite amžinojo gyvenimo palaiminimą.